Na, tai ką sukučiu vėl, mes grįžome į dar vieną Tekit seriją. Tai ką, mes pradėsime šitą seriją nuo to, kad mes palikome praeitą kartą nenukalę šitų visų labai didelių ir gražių blokų. Dar buvo komentaruose parašyta, kad labai, nu nelabai, nu negirdžiu čia labai savęs, kad patiko tipo epizodas praeitas. Tai ačiū tiems žmonėms, kurie tai išvelgia, kurie negaili komplimentų ir taip toliau. Tai va. Gerai. Ką mes čia gero randam? Mes randam kolos, aišku. Mes galim pasikelti levelį iš kolos. Tai labai gerai. Ar čia nekyla levelis? Ai, čia teikit, aš žinau, Minecraftas. Nu, nesvarbu. O, slepiasi rupūžės. Nu. Gerai, nusikalame šituos emeraldus. Mes jau turime blemba daug emeraldų. Gerai, pikeksime. O, dar vienas. Ir pikeksim mums išeina iš jų. Tai kaip matot, čia 21, čia 12, čia 5 blemba. Labai gerai. Ir einam ten. Kaip matot, aš čia palikau kelis torčius apšviesti, kad kai atsirasiu, kad manęs neužpultų kokie, žinot, brodai. Tai va. Gerai, nusikalam aironą mūsų tą reikalingai, nes mum jo prireiks. Tikiuos mes jį nebereikalingai kalam. Wow, ką aš čia radau? O, šachtą radau. Labai gerai. Šitos šachtos tipo labai geros, gali kažką rasti. Nu, Endermenas ten jau stovi, jau laukia gaidys. Pareik čia, kumpi. Pareik, kumpi. Da, šitą lavą mes sunaikinam. Davai, davai, pareik. Tuoj mes tave pamokinsim, kaip čia blokus nešiot, kaip mūsų namus griauti. Gydyto. O, uranijos dar slėpėsi ten. Nu, greičiau ta lava tegu sudega. Davai. Dek, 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 dek. Greičiau. O tu gaidy pareik čia. Nori, ne? Ko čia žiūri? Gerai, ką mums išmetė? Mums išmetė Ender perlą. Tikiuosi, mes jį kur nors panaudosim. Gerai. Nusikalam da šitą brudą, nusikalam šitą, tą patį brudą, ne kitą, aišku. Na, kolo galim ir palikti šį kartą, nes mes jau gan jos daug turim. Tai gerai, einam pažiūrėti čia. Jamba, čia turėtų būti čestų. Einam pažiūrėti, kokių čestų, nes čia man baisu vaikščioti. Girdžiu slaimą kažkur. Aha, girdžiu ir šitą brudą. Pareik Simonui. Pareik Simonui. Pareik Simonui. O, ačiū, ar ten flešas bus ko pavalgyti? Gerai. Pasiklydau, blemba. O, štai mūsų namai ten, pagal žemėlapį galima sakyti. Tai mėgi namai ten. Gal virš mūsų namų koks nors lobis yra. Aptorčinam šitą visą vietą. O, šito nepaliksim tikrai. Nes iš jo, nu va, vienas pikeksas lūžo. Tai va, kaip minėjau, šito nepaliksim. Nes mes iš šito galim pasipelnyti gerai. Pavyzdžiui, pasidaryti pikeksus arba dar ko nors. Airono, aišku, nepaliksim. Aironas labai reikalingas. Čia, nu ką. Na, reikėtų laidų dar. Reikėtų, aišku, reikėtų, reikėtų. O, šit kiek kopero. Gerai, kad tas magnetas veikia, tai galima labai greitai gauti ore. Na ką, lepam žemyn. O, štai vėl emeraldas. Uranijus. Dar tiksliai nesužinojau, kam uranijum reikalingas. Bet tik juos sužinosiu greitai. Pareik. Blemba, čia man atrodo geresnis nei dimantinis vardas. Nu, da, creeperis, aišku. Gaidystas. O, mirk, lengvai tu miršti nuo šito savo vardo. Tai reikės tave dažniau pakapoti su šituos vardu. Gerai, nusikalam aironą. Du, blemba, kiek mes to airono turim? Pem vieną. Oh my god. Neblogai, galiu pasakyti. Oh shit. Man patinka šita spalva. Nežinau kaip jum, bet man šitie emeraldai labai patinka. Mes jų radom gan daug. Kas dar čia geresnio? Dar emeraldų blemba. Šitas epizodas bus labai nusisekęs, jeigu galima taip pasakyti.
nes mes randam čia visokio brudo, visokių gerų itemų, resursų, paskui galėsim statyti visokius ten, kai girdėjau, yra dubleris, kad įdedi kažkokį tipo bloką, tau padaro dustus, kažką tokio. Ir iš tų dustų gauni dar du iron tipo ingotus ar kažką tokio. Tai nežinau, kaip ta mašina vadinasi, kažką man minėjo, nežinau kaip ten vadinasi, bet jeigu žinot, parašykit komentarą. Būtų labai malonu sužinoti. Gal kitą epizodą reikėtų pasistatyti mums šitą aparačiuką. Štai iron ore mūsų labai randama kažkodėl, nežinau kodėl. Gal todėl, kad mes labai giliai šitame urve esame. Radome va šachtą labai gerai. Gerai, keliaujam toliau. Mes ieško tada čestų, nes čestuose būna didžiausi lobiai. O mums reikia tų lobių. Mes Robinzonai Kruzai. Mums reikia. Nežinau kodėl mums reikia, bet mums reikia. O šitą emeraldą mes būtume palikę. O, blamba, čia ne vienas ir ne du. Girdėjau kažką. Kažkokius briedžius. Pareikit. Spaideris ten, va kas ten. Spaiderio garsą iš kilometro atpažinčiau. Kas čia? O, lubose dar yra blamba. Tos lubos kartais nepastebi ir palieki viską. Gerai, kad mes turim pilną HP. Jeigu mūsų užpultų iš šono, tai mes greitai reaguotume ir mūsų neužmuštų. Dar pasiėmėm keletą maisto, tai labai gerai. Tuos blokus nusikapojam. Aišku, dirtą nusikartam, ką matytume. Ir, gerai, galim keliauti. Ką mes plemba nebe šaptui? Nu, Endermenas. Tu vėl nori sukti. Nu, davai, nežiūrim tavo akis. Tik nestelim, nestelim, nestelim. O, Ender Perlas, maldėt. Va, tu tai ryžas esi, o tu tai ryžas. Gerai. Mes tada... Enderman visada saugo deimantus, kiek pastebėjau, kiek esu daręs epizodus. Arba uranijų. Nesvarbu. Vis tiek gerai. Jie vis tiek kažkokį šūdą saugo. Ai, čia... Ai, aš jau virš savo namų, virš ugnikalnio. Tai mes todėl ir randam šitą brudą, aišku. O, jau dar vienas. Viena auka. Pareikčia auka. Aišku, creeperis jau ten matau. Ką tu šaudai? Per ausį negavę. Nu, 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 nu. Ramiau, ramiau. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Gerai, tada mes grįšime, kai susirasime savo itemus. Tuoj grįšim. Nu tai ką, grįžom ir radau visas savo šmutkes. Aišku, biški mes čia su game modu biški pasidraskėm, nes tiek itemų prarasti buvo ne kažką man. Tai pažiūrėjau koordinates ir radau šitą vietą. Tai labai nepykit, nes na tikrai nenorėjau šitiek itemų prarasti. Gerai, tai kaip minėjau, mes labai daug radom šito viso brudo, radom šachtą. Ir fuck this shit. Ooh, mes beveik vietos nebeturim. Ir torčių jau į pabaigą eina. Gerai, einam pažiūrėti, kas čia dar geresnio. Štai goldas. Goldą nepamirškim nusikalti. Šitas epizodas dar galiu pasakyti bus šiek tiek trumpesnis nei praeitas. Nes, na ką, šį kartą turiu bėgti į vairavimo mokyklą, tai biški trumpesnis bus. Iš jau kas dar nežino, tai jo, einu į vairavimo mokyklą. Gerai, einam pažiūrėti dar. O, štai aironą matau virš mūsų. Tiesiog reikia praplaukti šitą brudą vandenį. What the fuck? Get the fuck out of my life, bitch. What the hell? Nekenčiu vandens. Nes jis yra vienas iš durniausių čiombo. Simon, nenervuok. Nemoku aš plaukti. Viskas, nemoku aš plaukti, sakiau, durniaut. What the fuck? Ai, bet tas šitas epizodas irgi bus in HD. Fuck you, fuck you, fuck you water. Fuck you water, you can suck my dick. Ne, bet suprantu, kad čia einu lūgų nuo to vandens. Čia man jau bloga daros nuo to vandens. Bet mes ten kažką
Ai, Ironą norėjom. Gerai, pasiemam Ironą greitai. Du giliu. Gerai, tą vandenį užtvenkiam čia. Užtvanką bebrų padarom. Su vandenėlį gali čia nebeplaukti. Niekam čia nereikalings. Gerai, dabar apsitvarkinom. Ir nusikalam Ironą. Jo, Ironą. Tiek vargam dėl Ironą. Tikiuosi, tu mum atsipirksi. O, da čia Ironą yra. Tai labai gerai. Bet vėl tas vanduo, jo pšikuma, nekenčiu, neperneš. Gerai. Vienu žodžiu. Labai gerai, kad mes čia virš savo namų radome tokią kasyklą. Nes mums labai pravers ateityje ir kai statysim visokius menkniekius, tenais mašinas, tai toliau. Nu, dabar pavadinau menkniekiais, tai dabar gausiu barzdą jaučiu. Na bet ką. Gerai, dabar mes esam kažkur ir ten jau skeletonas, kuriuo aš ne, nežadu eiti žudyti, nes jis mane nužudė praeitą kartą. Debilas šitas. Jam pautus reikia nukapuoti. Per ausį geriau užvėl. Gerai, tada mes keliaujam atgal nuo to vandens per šikto. Nenoriu keiktis. Gerai. Grįžtam atgal į šachtą, bo mes jau pasiklydom. What the fuck? Get the fuck out of my life. No, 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 no. Gal nepradedam? Gal nebepradedam? Kur aš dabar esu? Okei. Gerai, tada mėginam. Bet aš blemba tiek toršų pridėjau, vis tiek jie spawninas debilu šitie. Nekenčiu blemba. Gerai. Va, mūsų šachta šita. Mes jau čia buvom, atrodo, jau biškį matau torčių. Einam paieškoti čestų. Nu, pavyzdžiui, čia. O, šit, mes jau čia buvom. Einam pažiūrėti, pažiūrėti. Čia vėl vanduo. Nu, nieko. Keliaujam į vandenį. Čia biškį praėjom vandenį. Čia einam, dedam torčius visur. Vėl tas vanduo teka, jopšik mat. Grinai tuoj čia bus man. Kokie mėnesiniai prasidės. Nuo tų vandenų visokių. Slow motion. Davai, dėk tam bloką, dėk. Va, viskas, vandens nebėra. Nekenčiu vandens. O, šitą galim nusikalti, mums prireiks laidam. Kiek jau miniu, čia labai daug su tais laidais. Bet mums prie tų laidų reikia ruberio, kad galėtume sujungti ten kažkokį padaryti mechanizmą. O Ironas? Kiek mes Ironą turim, aš jau nebeįsivaizduoju. Čia 10. Šiam 4 ir 10. 74. Labai šaunu. Gan daug išeišėm. Nu, pikeksų gal nedarysim, nes mes turime rubį ten visokių. Ir iš jų daug geresnė pikeksė gaunasi negu iš tų šūdų. Galėsim pasidaryti kokią armorą. O, galėsim armorą pasidaryti. Nes mums reikia čia nuo tų skeletonų apsiginti, kurie mumis čia virina pastoviai. Nu ką, per vandenį aš tikrai nebeisiu. Jau atsibodo, nebegaliu. No, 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 čia neplauk, čia nereik tavęs, čia slysk iš ekrano. Gerai, eina mes toliau ieškoti. Čia stu kokiu nors. O, fuck, citrilai ten tą priartin, blemba. Taip nepripratęs. Nu gerai, einam torčių keliais, kur mes paskutinį kartą buvom. Nu čia neisim tam per tamsu. Čia da kažką mes padarėm. Gerai, pasiemam torčius, blemba. Visokie čia saundai. Nu, nusikalam šitą. Bet aš abejoju, mes daug vietos beturim. Nu da kelius turim, da ten tuos kaulus galėsim išmest. Bus dar vienas stokas, stekas, kaip galima padinti, kažkokių resursų. Gerai, čia nusikalam. Pam pam. Mums reikėtų daugiau goldo. Man patinka goldas. What is this? What is this? Ten gali kažkas gero būti. Dingtų vanduo, blemba. Kaip pastebėjo, tikrai nekenčiu vandens. Plaukti moku, bet nekenčiu kažkodėl, nežinau kodėl.
Ne tai, kad fobija kažkokia, bet, na, tiesiog nepatinka man. Ne tik. Šit. Nežudyk tu man. Nebūk durnius. Va, teifa. Gerai, torčinam čia, kad vėl neatsispaunu su tie debilai. Galim čia mėginti užeiti. Nu, tu tai griūk. Tikiuosi, nesugrūš ant manęs. Na, tikėkimės. Tikėkimės. Nes pagal visą logiką tai turėtų sulūžti. O, čia galim nusikalti Ironą. Ir mes jau to Ironą turim per akis. Jau daugiau nei per akis. Čia mes neradom. Nežinau kodėl, bet neradom. O, čia lava ir vanduo. Du dalykai, kurių nemėgstu. Gerai, fuck čia, endless, kaip netaip pasakiau, turėjau omeny aklavietę, va, taip va, kažkas taisyklingesnio. Tai va, kaip dabar aš filmuoju, yra 3 valandos 1 minutė, tai man 4 valandą į vairavimo studijas, tai ilgai nebegalėsiu filmuoti. Tai va, tokia būtų viena problemėlė. Ir einam čia pažiūrėti. Einam čia pažiūrėti. Štai ir vėl Ironas. Aš nesuprantu, čia populiacija Irono didėja ar kaip čia. Čia dar ten tos sienos, kaip matot, yra Irono daug. Tai reikės ir ten pakapoti. Ir man atrodo, reikės pabiški grįžti į viršų. Kokį nors takelį pasidaryti, dar ką nors. Kad galėtume grįžti į šitą šachtą. Nes tikrai mes čia čestų turėtume rasti pagal viską. Kiek atsimenu, Minecraft'ą žaidžiau, tai čia. Čia. Tu gidi. Gaidy, varyk čia. Užknisi tu mane, aš negaliu. Spideriai ir šitie skeletonai, kaip jie čia vadinasi. Blema, gal geriau aš užvalgau. Nes rimtai čia aš mirsiu vėl. Ir paskui vėl. Fuck this shit. Bitch. Ne, prašau, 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 prašau. Eik tu savo, eik tu savo. Dabar stupėsiu kampe. Ne. Čia kaip jie žinai, kai žinodami, čitai, valgakai, valhekeri jūs. What the fuck? Davai, kaupkis ir pagreičiau, 3 laifas. 3,5. Girdžiu, jie čia riaumoja ant manęs. Mano mėsos nori, debilai. Gerai, mes galim šitus brudus išmesti, galim dar tai išmesti. Rotten flash gal pasilikim. Arusus galim išmesti. Kai dievo endermeno. Ne, tavęs tai dabar labiausiai nereikėtų. Matau ten Ironą, bet na, nerizikuosim šį kartą. Gal rizikuosim. Lemba, kai aš išmečiau juos. Slys nuo ekrano. Ką matau? Na, biškiai apsitorčinau. Aha. Nu, dai, patikinam už sienos. Parei, parei. Iš 3 hito aš tai padarau, debile. Nu, kas dar? Man blemba kažko lagina šitoj šachtoj, aš nesuprantu. Dar vienas idiotas. What the fuck? Vienu žodžiu. Šitom ir baigsim šitą epizodą. Kad aš vėl miriau eilinį kartą, susirinksim aiškius savo itemus. Tai va, tiek būtų šitam epizodui ir iki.